O dabar čia ariama ir sėjama. Duok tavo ašarų sugraudinti, mes kaip kitados mūsų protėviai, keltume tavo sūnaus garbę, apleistoje mūsų širdžių dirvoje, atstatytume griūvančius mūsų širdžių šventoves, permaldotume viešpatį už savo bei visos tautos susileidimus ir nuodėmes. O Dievo motina, mes trokštame iškelti ir užmaršties griuvėti savo apsireiškimo garbę, dar labiau pasitikėti savo globą ir užtarimu ir savo remiami išmesti mūsų kraštui gyvo tikėjimo dovaną. O mūsų motina, dangaus ir žemės karalienė, apdovanota didžiomis Dievo malonėmis ir labiausiai išaukštinta virš visų jo rankų kūrinių, tu viską, ko tik nori, gali iš Dievo išprašyti. Ir šioje vietoje, kur mes dabar esame prieš savo stebuklingai paveiksmą, tu daug kartų esi parodžiusi savo galę, duodama mums viltį būti tavo užtarties. Tu išgelbėjai mus iš klaidingo mokslo, padarei daugelį stebuklų ir vedi Lietuvą apvaizdos keliais. O gailestingiausia ir galingiausia motina, ir dabar pažvelk į mūsų nusidėjėlius, sukurk karštą savo sūnaus meilę Lietuvos vaikų širdyse, kad jie gyvendami taikoje ir broliškoje gyvybėje amžinai garbintų savo sūnų Jėzų Kristų. O Marija, globok ir gink mūsų tėvynę. Amen. Atmink, maloningoji mergelė Marija, jog amžiais nėra girdėję, kad apleistum bent vieną, kas bėga prie tavęs, šaukėsi tavo pagalbos ir prašosi užtariamas. Šitokio pasitikėjimo kupini ir mes skubame prie tavęs, mergelė ir motina. Mes einame pas tave ir būdami nusidėję, su gailesčiu puolame prie tavo kojų. Tu įsikūnijusio žodžio motina, nepaniekink mūsų žodžių, bet maloningai išgirs ir išklausys. Amen. Dabar palaimintas jūsų įsigytas Dievo tarnavimas. Dieve, tavo žodžiu viskas pašventinama, tas palaimintas čia Dievo tarnavimas, kad kiekvienas, kuris pagal tavo valią jomis dėkingai naudosis, šaukdamas vis tavo šventiausio vardo, gautų iš tavęs sveikatą ir dvasinę globą. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Sveikinimo žodį kviečiu tarti Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministrui.